Tada Raktevis, sveiki, tada ir toliau dirbsime su Premiere Pro programa, tik tais šį kartą kursime Matrixos filmo efektą, bandysime išvengti kulkų, na žinoma, ne tikrų kulkų, šaudyti yra blogai, kaip sakoma, tai bandyti pažiūrėkime, kaip galime sukurti šį efektą. Taigi, išsikeliame savo medžiagą. Mums reikės kulkos paveiksliuko be jokių, kaip sakoma, nuotraukų, be fono. Toliau pasižiūrėkime kadrus, kuriuos naudosime. Taigi, prieš tai manyčiau, prieš pradedant darbą Premiere programoje, užsidarykime tai. Turime atsidaryti After Effects programą ir pasidaryti vieną paprastą dalyką, susilyginti du kadrus. Nes kadangi aš filmavausi vienas, tai... Tai štai. Turime atsidaryti After Effects programą ir kadangi, kaip sakiau, kadangi aš filmavausi vienas, tai... Tai reikia sulyginti mūsų kadrus, kadangi aš nusifilmavau dviejose pozicijose. Vienoje pozicijoje, kai aš darau kulkos vingimo efektą, o kitoje pozicijoje kaip laikau ginklą. Tai reikia sujungti šitos du video. Tai spaudžiame New Composition. Čia mes viską galime palikti. Dėl viso pikto pasididiname mūsų laiką valandą. Padarykime, kad jis būtų virš valandos. Įsikeliame mūsų failus. Pasižiūrime. Nusikirpame.
Susikeliame kitą kadrą. Pasižiūrime, kas čia. Nieko. Čia yra tuščias kadras. Mums, manyčiau, tuščio kadro neprireiks. Aš čia yra kaip vengiama kulkų. Atsikirpam. Taip, stovim. Gerai. Vengiame maskulkų. Štai. Susilyginame mūsų kadrus. Aš jau tai manyčiau, galime netgi nusikirpti šitą vietą ir savęs pasidaryti daugiau. Tiesiog nusikopijavus video. Padedame jį į šią poziciją. Ir šitaip mes labai greitai kopijuosime video. Susikopijuojame video. Dedame vieną po kito iš karto, kad nebūtų tamsos. Ir kad nereikėtų žaistis, tai jūs nukopijuokime daugiau jų. Škart, kad mums nereikėtų žaistis, tikriausiai išeksportuosime kadrą. Что. Ir
Pasižiūrėkime sekantį video. Dabar galime pasirinkti visus video, laikant CTRL ir SHIFT ir visus susijungti. Ir pasižiūrėkime, čia yra šitoks jungimo efektas. Ir po to mes tiesiog vengiame kulkų. Pradedame vengti čia. Nors gali būti. Gerai. Ir dabar turime šitą video. Mums reikia visų kitų. Visus įjungiame. Išjungiame šitą. Žiūrime toliau, kas čia vyksta. Matau, iš karto pasidarysime video normalų ir tiesiog šitą mūsų video įteikime į viršų. Ant jo pasidarykime kaukės efektą, tai einame į rašiklio pasirinkti arba pasispaudžiame G. Ir per pusę perskiriame mūsų video. Aš tai darau labai paprastai. Tiesiog sulyginu kampus. Štai. Sulyginu kampus. Ir dabar tai lieka įsijungti mūsų kadrus. Štai. Ir čia nais, kur pasidarėme kaukę. Pakeisti, pailginti ją šitaip. Ir dabar stengri lieka juodas brūkšnys. Tai, kad tą brūkšnį pašalinti. Na, yra du variantai. Galima palikti ir nekreipti dėmesio. Kitas variantas – panaudoti blur efektą. Tai, kad galėtume pašalinti šitą brūkšnį, mums reikia išeksportuoti video ir šitą vietą pasidaryti kaukę ir tiesiog ją pralieti. Tai išeksportuojame video, einame į composition ir mūsų visą kompoziciją reikia įdėti į eksportavimo langelį, tai yra paspaudžiame add to render queue ir šį čia galima, atsiranda naujas langas, galima pasivadinti savo failą, čia yra pavadintas jisai comp1, du kartus paspaudžiame ant pavadinimo ir mums leis susirasti kelią, kur mes norime, kad mūsų failas būtų išsaugotas ir leis pasikeisti pavadinimą.
Tai susirandame, kur mes norime saugoti failą. Tai. Tiesiog matrix pavadinsiu. Paspaudžiame save. Ir pasispaudžiame render. Ir programa iš karto išeksportuos mums failą. Ir kai eksportuoja, matome visi judesiai, kada ką mes darome. Judesiai ganėtinai atitinka. Na, žinoma, vis atrodo, kad mūsų video stringa. Nu, bet nieko čia tokio nepadarysiu. Taigi, palaukime, kol išeksportuosiu. Taigi toliau naudodami tą patį video, tik tai išeksportuota. Įsikeliame į After Effects programą. Štai. Ir pasižymime tai kaip ir sakiau, išsikeliame tą patį video į After Effects programą ir pasižymime šitą vietą, kur yra matosi video sujungimas. Tai pasispaudžiame G arba pasirinkame rašiklę pasirinkti. Apsižymime šitą vietą, kur matosi sujungimas. Įsikeliame video dar, bet po mūsų apžymėtų ir čionais pritaikome blur efektą. Pasirašome blur efektų skiltyje ir susirandame Gaussian blur. Uždedame jį ant pirmąją video ir pritaikome efektą. Lyginama jie tik tai ant žemės. Na, žinoma, galima visiškai uždėti. Bet vos, vos. Padarome taip. Jau atrodo geriau. Negu buvo. Ir išeksportuojame šitą failą. Tai einame į Compositions. Composition add to render queue. Ir išeksportuojame.
Spaudžiame save. Ir render. Susitvarkėme, kad matote, nieko nebėra, yra tvarkinga. Ir tada turime susirasti efektą. Tiesiog. Ui, mums garso nereikia. Tai bus netikslus matricos atkartojimas. Surandame mūsų kulko šūvį. Išjungime visus video, kad būtų programa lengviau. Nuotrauka. Viskas gausis mūsų šūvis turi gautis dar trumpesnis. Jisai vienas. Štai. Ir panaikinti turime žalį spalvą. Tai einame į Effects. Video Effects. Arba tiesiog pasirašome Ultra Key. Panaudojame Ultra Key efektą. Pasirenkame spalvą. Ir ją iš karto automatiškai programa panaikina. Ir štai, turime kulko šūvį. Šitą kulko šūvį pasiemame ir pasistatome ten, kur yra mūsų idėja. Ir užėjęs ant šūvio jį, žinoma, susimažiname. Šiuo atveju reikia jį ir apsukti. Tai naudojame rotation. Ir pasidedame ten, kur yra šautuvas. Galima dar pasimažinti. Viskas. Taip, turime šūvį. Tai reikia nusikopijuoti tiek kartų, kiek yra mūsų imituojamas šovimas. Tai va, vienas, du, trys ir taip toliau. Ir po to mums reikia kulkos ir viskas. Susirandame kulką. Paveiksliukus galima rasti bet kur. Na, tiesiog internete. Pasiguldome ją. Susimažiname. Ir tuo gausime labai netikslų efektą. Dar pamažinkime. Štai. Panaudojame opacity efektą, išjungiame kulką. Ir ją įjungiame tada, kada mūsų video pradeda pasirodyti mūsų šūvio imitacija.
Paspaudžiame laikroduką toje pozicijoje. Nukeliame į pradžią, vėl pasispaudžiame laikroduką, pasidedame markerį ir kol mes šauname kulką, žinoma, prisiartinkime truputėlį vieną žymę atgal ir kulką tiesiog padarome jos kelią. Ir tai atkartojame tiek ir turime šitokį efektą. Kulka skrieja. Ir žinoma, kulka turi skrieti greičiau, kulka neskrieja taip lėtai. Tiesiog tą markerį, kurį pasidarėme, jį pritraukiame arčiau. Ir viskas. Mūsų kulka praskrieja. Ir taip atkartojame tiek kartų, kiek yra mūsų šūvių. Ir šitaip turime sukūrę netikslų, lengvą, galima sakyti, vaikišką, nes jisai yra dirbtinės, nepadirbta yra prie pačios kulkos, kad jinai atrodo realistiškesnė ir rodoma tik tai iš šono, kaip mes tipo jas išvengiame. Ir viskas.